Vorrei che oggi pregassimo per le donne che sono in attesa, le donne incinte che diventeranno mamme. Norėčiau, kad šiandien pasimelstume už kūdikių besilaukiančias moteris, už nėščias moteris, kurios greit taps mamomis. Dabar joms neramu, susirūpinusios klausia, kokiame pasaulyje teks jų vaikams gyventi. Melskimės už jas, kad viešpats suteiktų drąsos ir pasitikėjimo. Pasaulis galbūt bus kitoks, tačiau viešpats ir toliau jį labai mylės. Che il Signore amerà tanto.